Sveiki, mėlyjei. Girdėjau, nepatink mano nauja kamera. Ką darysim? Failų yra, kaži kiek su šitą kamerą prifilmuota. Bet žinokit, aš nežinau dėl ko, bet man šitas žaislas taip patinka, nes kai ji yra pritvirtinta prie dviračio, aš bet kada va taip mygtuką paspaudžiu ir viskas, man nieko nereikia laikyti rankoje, nereikia išsitraukti iš krepšio, kas dažniausiai nutinka, kai va kažkas įdomus vyksta aplinkui ir nenufilmuoju. Ir kitas įkavas su šitą kamerą paspaudžiu ir man net nereikia galvoti. Tiesiog viską įamžin iš visų pusių. Tai va yra programa, su kuria va gali reguliuoti, kurį nori kadrą iškirpti ir kaip jį nori iškirpti. Aš turiu atkreipti dėmesį, jau čia biški taip masiškiau jūsų sureaguoja, bet daugiau kas turbūt žiūrit per tuos milžiniškus televizorius, kas mane šiek tiek gazdin. Kitas iki gaudavau irgi screenshotą, žiūriu, aš tave Monika per teliką ir man toksai eina savo mano veids tokia dydžia, bet aš įsivaizduoju, jeigu būtent su šita kamera tas vaizdas yra iškreipts ir per tokį ekraną, nes per kompiuterį montuoju, viskas atrodo normaliai, per telefoną žiūriu irgi atrodo normaliai, tai nežinau, reikia daugiau atsiliepimų. O kam patinka, ką? Bet esmė jo, dabar tikrai yra tų failų prifilmuota, ir ką darysi, vis tiek aš juos biški kažkiek panaudosiu, tai nepykit. Kantrybės, tikiuosi, jokių akių problemų jums neįvarysiu, bet iš tikrųjų gaila, nes investicija buvo. Dabar liūdžiu iš tikrųjų šiandien. Būčiau pagalvojus tada apie kitą kamerą, geriau nusipirkus panašią kainą. Čia daugiau gal socialiniams tinklams, Instagramui. Bet nieko, ką padarysi? Ir ką pyr. Gerai, tai žiūrim proporcingai, kam patink, kam nepatink. Tai ten apačioj tikrai prašau, pabalsuokit, pažiūrėsim, kas ir nelabai mėgstat į diskusijas įsileisti, tai labai prašau, padėkit. Bet dar kurį laiką biški bus tų išsuktų kreivų kadrų. Tai labai vis tiek dėkoju visiems už palaikymą, tikiuosi, kad nepabėgsit. Tai važiuojam toliau, grįžtam į Patagoniją. Kovos su vėjais tęsiasi. Labas rytas, mėlyjeji, iš mano buveinės, mano rezidencijas. Šūdai, dar daugiau šūdų. Bet svarbiausia, apsisaugojau nuo vėjo, nuo lietučio, kuris šįryt buvo užpuolęs. Tai dabar pakuojus, yra gan vėlai, 11:30, bet vakar buvau labai pavargusi, nes numyniau 98,5 ir tikrai nemažą dalį myniau prieš vėją, nes po to nuplika žemė, nebebuvo medžių ir tada jau jaučias vėjo gūsiai ir mini ten išpolieta. Tai va tos dienos tokios labai paprastas, bandau įsivažiuoti, pamasas, tai net nelabai norėjau filmuoti, nuotaikėlė biškį tokia buvo svyruojanti. Tai jokios prievartas, turiu labai daug laiko ir jeigu filmuosiu kiekvieną dieną nuo ryto iki vakaro, čia gali ir išprotėti ir net nėra kada montuoti. Taip buvo su Australija, pirmą etapą taip, įamžinau nuo A iki Z mažne. Ir kiek laiką užėmė montuoti ir tos vietovės labai panašios, tai galvoju, čia kažkaip kitaip bandysiu viską įamžinti. Gerai. Keliauju į Rio Grande ir ten apsipirksiu, išgersiu kavos ir po to keliausiu link
Pasienė Čilės. Čia vat kelias dienikės minant per Argentiną, bet po to vėl į Argentiną įminsiu, nu žodžiu, čia per 2 šalis, o taip varijuosiu per Patagonijos regioną. Gerai. Varom. Ne, čia dabar tokiais keliukais važiuoju, šalmą nesitedu, bet būn, kad kartais pravažiuoji greiti ir įsiutę argentiniečiai. Kol kas tegu pupsa, aksesuaras. Oi. Nakvynė kokia. Pasipurtom! Koks miestas, Rio Grande. Lokšė. Ieškau prekybcentriuką. Dar, man atrodo, 1,5 kilometrą. Ir tiesiog parodysiu vietinės šiukšlių dėžės. O matot, tie metaliniai indeliai. Tai va, ten yra šiukšlinės konteineriai. O gali tiesiog tokį įmesti. Ir prie kiekvieną namą. Ir čia Argentinoje viešpatauja itališka virtuvė. Picų ant kiekvieną kampą. Užsukau į Carrefour parduotuvę apsipirkti ir išleidau, ohoho, 67 tūkstančius beveik už nedidelį krepšelį, nes rytoj greičiausiai keliausiu į Čilę ir tikrai dabar artimiausius 300 km nebus jokia prekybcentriuka ir kertant sieną labai svarbu neturėti jokių vaisių, daržovių, pieno produktų, tai biškį reikėjo pagalvoti, ką nusipirkti, kad valgyti pusryčiam porą rytų ar 3 rytų. Tai dabar, pala, kiek čia išleidau? 40 eurų. Kem eurų. Wow. Nu, bet čia pagrinde kainavo itališka kava, brangiausiai 12 eurų ir šokoladas 6-7 eurai. Taip norėjau juodą, tamsų šokoladą. Čia labai daugelį gatvių yra vienpusis eismas. Užsukau kavos, bet uždaryta. Tokia kaip irgi siesta būn per pietus. Užsidaro 1:30 ir atsidaro 4. Nieko gero. Tuščia. Sustoju kavos puodelį. Bent biškį pralinksmina.
Pastoviai dabar tą kamerą gadin vaizdą. Reikia iškišti į priekį šitą. Arba dešinę Jėzus Kristus. Nukryžiuots. Per valandą. Kągi, čia privažiavom. Daug namelių. O, šitą personažą jau prieš tai esu mačiusi, kai palikau Ushuaią. Čia kažkoks didvyris Argentinas. Čia man atrodo mirusiems gal skirtas šventyklėlės. Dar viena nakvynės vieta. Netgi čia vėjas pučia. Mikasa Tukasa. Nebevažiuosiu toliau, šiandien 32 kilometrai. Nu, biškai absurdiškai, bet jeigu užmatau tokią vietą, reikia naudotis progą, nes nežinia, kur atsidursiu. O čia dabar važiuokit. Tai. Jau pūpsa. Na, aišku, čia iš kelio tikrai matos biški, kadangi langas, bet praneš lietaus, tai vat turiu šiokį tokį stogą. Ir jo, rytoj bandysiu anksčiau atsikelti, bet irgi, man atrodo, kad iš ryto lys nemažai. Nesvarbu. Gyvenam čia ir dabar. Gaila, kad elektros dar nėra išvedžiota, bet būtų dar pasikrauti, tai iš vis gerai. Po pusvalanduką pasikeitė vėjo kryptis. Ir dabar mano palapinė visa kilnojas, tai teka į kampus sustatyti krepšius. Nu tik. Žiūriu filmą apie Patagoniją ir turiu užkandį. Kopūstą. Na, netgi užuovėję nepadeda. Bulvytės. Dar prieskonių kažkokių prisidėti. Šita dalis yra prie sienos. Bet vėjuks kažkaip sugebė įsisprausti. Get out of your own way. You have to stop trying to control everything. You have to... Nu, čia buvo kaip reikiant užėję. Maniau, kad galėsiu ramiai pavakaruoti. Čia netgi su tokiais sagtukais susegiau, kad nesiplaikstytų dar labiau. Kai sukišu šitą į vidų, irgi biškį tyliau būn. Visokių strategijų naudoju. Bet Patagonijos vėjai yra stipresni. Taškas. Nežinau, galvoju kraustytis į kitą kambarį vis dėlto. Prieš tai ten pūti vėjas. Dabar nebepučiu. Tai nežinau, ką daryti, nes galbūt naktį vėl pasikeis kryptis, gal vėl čia bus ramu, o ten pūs. Žodžiu, bet dabar kol kas tikrai net neįmanoma. Va. Nu, žodžiu, kraustaus.
neturiu kantrybės. Nu, bandysiu neštis čia. Čia kaip irgi puč, bet ne tiek. Dilema. Va, kol kas į tą kampą duod vėjas, tai belia koks. Čia rimti reikalai. Nu, man atrodo, būsiu apsigavusi. Aš visiškai nebežinau, ką daryti. Buvo šits kamps dar ramus. Bet irgi va tokie gūsiai užein. Žodžiu, turiu pasistatyti. Ir kaip nors ištverti šitą naktį. Biški ramiau, bet pradėjo lyti. Šiaip geriausias variants buvo šits kambariuks, bet pilna visokio šu. O gal čia reikėjo? Oi. Nu, žodžiu, kiaurai visur. Puč. Bet vis tiek geriau negu ant pliką lauką. Tai čia garantuoju. Dar pasisekė, kad šitą namą radau. Tai šiaip turėjau atsidurti San Sebastian, man atrodo, jeigu gerai ištariu teisingai. Ir ten miegoti ofisiukį naktį, bet nusigausiu iki ten rytoj, dar lika virš 5 kilų. Tai va taip, tokie reikalai Patagonijoje. Vakar tarp šūdų miegojau, šiandien statybų aikšteliai, kraustaus, bet vis tiek dėkinga už kiekvieną pašiūrę. Na, atrodo, va galėčiau kažkur lauke pasistatyti palapinę, bet ne. Ne. Džiaugiuos. Ačiū. Aš noriu ruoštis miegoti, bet nežinau. Gal dar kartelį kraustysiuos.